Šį kartą portale udiena.lt svečiuojasi jau dabar tikra dusetiškė, tikrai taip, menininkė Vilija Visockienė. Sakyk, Vilija, kodėl fotografuoji, filmuoji, karpai kažką tai, iliustruoji knygas? Kas yra šie menai pačiai? Nu, tai tikriausiai čia tokie jau prigimtiniai dalykai, be jų neįsivaizduoju savo gyvenimo. Ir eilėraščius rašote, ir nesenai knyga išėjo labai šaunis ar tų haiku. Tai kaip čia atsitiko, kad tas haikas jūs pavergė? Haiku pradėjau rašyti kažkur prieš 8 metus su tokiam pertraukom. Kaip užeina bangomis, kaip ir viskas mano gyvenime, taip sakyčiau, svyruoja. Tai tas dalykas sužavi, tai tas. Bet paskui vėl grįžtu prie senų dalykų. Nu ir haiku, va taip, kas keli metai atsinaujina toks troškimas jos rašyti, potraukis. O gal mūsų skaitytojams portalo paaiškinkit, kas tai yra tas haikas truputį? Haiku tai yra toks trieilis japoniškoj manieroj, Japonijoje atsiradęs stilius. 3 eilutės, yra tam tikras skaimenų skaičius, 5, 7, 5. Nu, bet aišku, dabar jau šio laikiniam pasaulyje nelabai laikomasi tos tradicijos. Haiku tai palyginčiau kaip momentinė fotografija. Kaip, ką matai, tą rašai. Kažkas tokio. O Vilija, gal galite mums paskaityti, ir štai mes Indrajoje atspausdiname žurnale jūsų keletą kūrinėlių iš to Sartų haiku knygos tos. Topoliai žydi, sninga lietai į taures, vyno nereikia. Paukščių alasas, su žiemiška skrandute tebesėdžiu. Advento tyla, raibuliuoja upėje baltieji garniai. Sninga ir sninga, link šulinio nubrista poros veltinių. O sakykit, iš kur tai va gimsta? Juk eilėraštį parašyti glaudų arba epigramą kažkokią, tai nėra taip paprasta. Sakyčiau, sudėtingiau negu tikrai eilėraštį, nu, tradicinį. Nežinau, iš kur. Iš kažkur ateina, stebint gamtą, aplinką, žmonės. O gal pavartykim tą knygą Sartų haiku ir su Genadijum Kavoliovu kažkodėl čia viskas įvyko. Gal galit pasakyti, kas čia per istorija, nes Genadijus Kavoliovas yra šio krašto, ko gero, metraštininkas, fotomenininkas garsus. Tai jį turbūt dėl to pasirinkot. Nespalvotos fotografijos asas. Nu, pasirinko tai mūsų Gintas ir Linaka Žemėkai. Menininkai mūsų krašto. Pasiūlė va tokį projektą sudalyvauti ir tokiam projektą ir mes sutikom. O tai čia jiems pasirodė, kad labai dera va šitie haiku ir japoniškos stiliaus nuotraukos. Ir gimė tada? Nuostabi. Albumas. Nuostabus albumas. Kągi, sėkmės kūryboje. Ačiū, Vilija. Ačiū. Rašykite toliau. Ačiū.